Naudingiausių lapkričio mėnesio BetSafe LKL žaidėjų tapo Pasvalio pieno žvaigždžių lyderis Viačeslavas Bobrovas. Per ketverias rungtynes žaidėjo nei vienam varžovui nepavyko net pristabdyti. Ukrainietis per rungtynes vidutiniškai pelnydavo per 20 taškų, atkovodavo po 9 kamuolius, atlikdavo po beveik 4 rezultatyvius perdavimus ir išrašydavo po 1 bloką. Aukštaūgis per rungtynes atlikdavo daugiau nei po 11 dvitaškių metimų, kurių 2/3 paversdavo taškais. Žaidėjas taikliai metė net 3 taškus, pataikymas siekė 40%. Baudų metimus Bobrovas realizavo beveik 80% tikslumu. Po 34 minutės ant parketo praleisdavęs puolėjas lapkričio mėnesį vidutiniškai rinko daugiau nei po 28 naudingumo balus. Bobrovas dar kartą žaidė sėkmingai. Balašovas, Viačeslavas Bobrovas iš eilutės dabar meta pasvaliečiai, tačiau iš 4 tolimų metimų. Na ir Egidijus Dimša pelnė kol kas 10 taškų. Trevonas Juzas netaikliai kartoja jo metimą Viačeslavas Bobrovas. Viačeslavas Bobrovas. Taip pat aikštė Artūras Ausis kamuolio nesulaukė, Tomas Galeckas nežiūrėdamas atrado komandos bičiulį ir šie žaidėjai taip pat turi po 4 asmenines pražangas. Koks puikus dabar perdavimas. Pertrauka 90-78, taip pat dar anksčiau pralaimėta buvo ir Lietkabeliui, ir Dzūkijai. Tik 3 bandymai tikslą pasiekė. 20% tikslumas Viačeslavas Bobrovas. Viačeslavas Bobrovas sulaužo kainuoti. Bobrovas grįžo aikštelę ir vėl imasi darbų. Puikiai. Jeigu mėgsti krepšinį, tikrai turėtum sekti LKL Facebook'e.